Tai šiandien filmuojame išlikimą. Tai va, bandykime užkurti laužą trindami pagaliukus. Trinam. Žinau, tai gali užtrukti ilgai, bet tebu ne, ištrinsime. Ištrinsim. Trinam. Jau kaista. Matau žiežbą. Kokia ugnis! Fire! Wow. Stop. Iš žiežbos iššoka. Bet viskas buvo zaibys. Čia va peilis. Išlikimui. Tai va, turime jau laužą. Dabar liko ieškotis maisto ir būsto. Eikime medžioti. Korstas irgi peilis ugny buvo. Gerai. Gerai, aš eisiu chatą statyti. Okay. Tu gal nori imti kamerą? Tai palauk. Gyvename jau čia 3 dienas. Čia verda. Nu, aš sakau, gerai. Einu aprodyti, mūsų surastą vietą. Gyvename 3 dienas be būsto, be nieko. Čia va, mūsų va aplinkybės, va ten va ugnis. Čia va, prūdas, iš kurio semiamės ir geriam vandenį. Ir toliau aplinkui visur miškas. Aplinkui mus nei gyvos dvasios, nebent gyvūnų. Čia va grybai, kuriuos mes ir valgysim turbūt. Išsivirsim. Okei. Duok kamerą, einu medžioti. Aš einu būsto. Gerai. Ieškoti. Tai va, matote, yra peilis. Jis buvo sudegė, naftų buvo lūžė. O grybai. Bet mes gal jau, žinai, nevalgysime, dar apsinuodysim. Peilį pasiėmei? Jo. Duok čia. Palauk, aš einu. Nu, eisiu jūs pasto tikrint, bet tai einu su peiliu, dar gal koks šernas užpuls. Ar gyvatė. Tai va, žiūrėkime. Turbūt žodžių voverė. Reikia žiūrėti. Turėtų kažkokių būti jų išmatų, jeigu aš žodžiu voverę. Kažkodėl man. Šalta labai. Čia gal kokie 34 laipsniai šilumos. Oi, šalčio. Mato, čia jodo, va. Čia gali būti, kad čia gyvena vabalai, kuriuos mes galėtume valgyti. Va, irgi radome vieną. Va. Radome slieką. Eikime jį įsikepti. Radau maisto! Skanaus maisto. Radau mažą slieką, kurį galėsime įsikepti. Dabar jis vyla ant peilio. Tada gerai. Aš savo plaktuką radau. Va, žiūrėk, mūsų maistas. Labai skanu. Meskime jį į laužą. Jis nekrenta šilkštynę. Įkrito. Vėliau įsikepsime. O, Kas? man šitą reikės būstai. Duok man peilį. Va. Pakelėje radome pas bobutę bulvių pirkti. 3 litai kilogramas. Tai mes paskui jos bulves eisime įsikepti. Nors dabar net galiu pamėginti įmesti į žarijas. Karšta žarijas. Jau kaip ir kepa. Oi! Atsitrenkiau savo. Reikia į laužą užmesti. Palaukti, užmesime laužą. Pasakyti.